Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis šiandieną keliaujame į Jonavos sporto areną. Išskyrus Kauno Žalgirio dublerius, svarsto galimybės ateiti į aukščiausią šalies krepšinio lygą. Čia ištatinės padėties, Jeffrey Garrettas, 3 taškai, pirmasis subaigtų. Sėkmingai ataka, Gargždai išsaugo vieno taško pranašumą, Vašingtonas veido į krepšį. Perdavimas Staniuliui ir atakuojamas Evanas Maxwellas. Taip, vienas žvaigždės dabar turi vieną pergalę daugiau nei Gargždai, tačiau svarbiausia, manau, šioje situacijoje yra tai, kad labas gas, jau atsilieka dvie pergalė, o Jeffrey Garrettas greitoje ataka. Watsonas paraleistas dabar jo įkirtimas krepšį. Urbanas. Atakuojamas Huskičius ir sako kamuolį Gargždai, Aurimas Urbanas galiausiai pats užsipa. Majauskas, Osborna, vienas prieš vieną tikrai, štai taip arčiau krepšio gali įveikti. Kazakauskas Osbornui, prašoka, Edvinas Šeškus ir čia jau lengvi. Na, taškai, kuriuos pasiima svečiai, vienamas Vašingtonas. Reikia nusimesti kamuolį, trūksta geresnio išsidėstimo Gargždų komandai, tačiau Niukirkas pataiko iš trijų taškų zonų. Kamuolį linkio Urbonas, tačiau viskas gerai baigėsi Gargždams. Ir dabar jau Jeffrey Garrettas greitoje atakoje iš viršaus. Vėl šiek tiek išsijudina. Šeškus tiesiog meta per rankas varžovui. Niukirkas. Tai taip, vienas prieš vieną. Joshua Niukirkas užbaigė šikė. Fortuna nori toliau būti atsukusi nugarą Jonavos klubai. Jeigu Fortuna yra atsukusi nugarą, reikia pati. Staniuliui trūksta geresnio užsibaigimo iš pokrepšio, o Niukirkui netrūksta iš trijų taškų zonos. Geras Huskičiaus nusimetimas, Watsonas iš toli, du iš eilės, Sibet pataikyti tritaškį. Dvigubinamas dabar Aurimas Urbanas, Niukirkas turi koridorių ir tuo koridoriumi prabėgęs pelno taškus. Šeškus. Geras Garretto įkirtimas ir na čia yra tai Jonavos komanda. Klysta Gargždai, Glynas Watsonas greitoje atakoje ir Jonavos atsilikimas. 50% tikslumas yra kiek per žemas, o Edvinas Šeškus. Rengiama pozicinė ataka. Prašoka Goranas Huskičius, Šulskis dar bando pasipainėti kelyje Giedriui Staniuliui, tačiau kaip bowlingo kamuolys. Gerbėjų širdis, Watsonas perima kamuolį, Šeškus. Nėra taškų, yra dvitaškis, kurį pelno atkovo. Geras perdavimas, tačiau pražanga polime. Nuskynė Laksa varžovą. Turi ribas, jie šalina iš rungtynių Virginijų Šeškų. Antra techninė pražanga. Saulius Račys dar išklauso Virginijų Šeškaus monologą. Dialogų to nepavadinsi. Na čia apsauginiams gali tekti vis dėlto įsikišti. Tai prašo Gintaras Vitkauskas, jog apsauga išlydėtų Virginijų Šeškų. Ir kas prieš jį? Glynas Watsonas. Beniušis keičiasi gynyboje, Watsonas po driblingo, du taškai, Glynas Watsonas. Ir taip, viskas, finalinė sirena aidi, Jonavos Sibet 67, 65.